tai jau mažai savo Fortnite dabar. Mano pirmas video čia. Ir aš jūs nereikia. Bet ruo. Nes mano draugas sakė, kad šita programa labai lagi. Nes jie yra lagi. Gal aš yra tokia lagė, nelabai. Žaisim solo. Subscribinkit, laikit, čia mano pirmas video. Tikiuosi mano pirmas mažiškas item shop'e. Gerai, skim. Nežinau, nu už dabar juk skim. Nėra kaip. Labai keisų daryti video. Ir pamatysim mano gameplay. Pirma atšilečia, aš mėgau daug, kad mano tai seksis. Rūdų. Žiūrėčiau laginą. Žaisim gūvus 4 solų. O varysiu aš dusty. Gal ir laginą, kad biškiu. O paskeriam. Ką žaisiu? Einu. Laginu. Sisyje, laikink, laginu. Eikt. Galbūt šitą programą taip lagins. Nes reikia. Parsiųsti kitą planą. Nes šitaip tai. Laginu tai iškirti, nes net neužkraunu. Eikt, laginu. Mano normaliai užkruojate. Šis. Kas nevyčia visą pasiūrį. Kūrų. Ar tik 2 HP? Mano pirmas. Valo. Nesvaram. Pirmas mačiu. Padariau svarbu įlau. Aš galim, čia bus pirmas labai trumpas video, tai atsiprašau, nes aš jau turiu baigti. Tai nusileisiu kalaną. Nu. Ir...
Até.